Mano atsakymas moterims tikrai nepatiks. Mano tik tavo klausimas. Ai, man net nedavė tau šansų. Būsi kai, būsi aukštuomenė. Ne jai, bet kai. Tai. Mano turbūt komforto būsena yra būti ne komforto būsenai. Jie serga, miega ir miršta. Buvo tokiu atveju, kad kažkas mirė. Milenialsai, tie, kurie gimė jau po 2000 metų, tai jie jau vadina, žinai, juos labai paprastai snowflakes. Tiesiog sako snaigės ar viskas. Tai mes visi turim labai puikių idėjų. Esminis dalykas, kaip tai ją padarys. Ten jie nori tave kiekvienoje vietoje apgauti. O, velnės. Kur aš papuoliau? Tai vat. Labas bičiuliai, prieš mums pradedant noriu padėkoti kiekvienam iš jūsų, kuris lieka namie, kuris svarsto, kuris masto savo galvą, kuris nori pabūti namie ne tik dėl savęs, bet ir dėl kitų, dėl savo artimųjų, dėl medikų, dėl manęs, absoliučiai dėl visų. Ir aš tą darau irgi dėl savęs, dėl savo artimųjų, dėl tavęs, bičiuliai. Bet dabar tu žiūri, aš tai darau dėl savęs. 99% savo laiko aš būnu namie. Karantinas visgi yra karantinas. Žinau, kad tai yra nelengva ir būtent todėl aš kiekvieną dieną darau Facebook live'ą ir netgi po kelis kartus su skirtingais žmonėmis aš bandau kuo daugiau jums suteikti naudingos informacijos ir iš savo pusės aš manau, kad aš darau maksimum tą, kad tu, būdamas namie, turėtum kuo užsiimti, ką pasižiūrėti, ką pasiklausyti, ką pasiskaityti ir aš tą tęsiu ir toliau. Taip kad, bičiuliai, ačiū kiekvienam iš jūsų, kuris liekat namie ir bandysim sustabdyti ir užkirsti kelią šitam virusui Lietuvoje. Antras dalykas. Bičiuliai, neįtikėtinas video. Labai tikiuosi, kad jums patiks. Ir jeigu jums patiks, tai nepamirškite pastatyti like ir nepamirškite nusiųsti šitą video savo draugam. Ir trečias dalykas labai paprastas. Tai žinokit, aš nuturėjau dar vieną konkursą surengti. Prieš tai buvo konkursas, kurio nugalėtojui atiteko Xbox žaidimo konsolę. O dabar aš noriu padovanoti savo asmeninį Sunto 7 laikrodį. Šito laikrodžio aš naudojusi 2 mėnesius. Fainas, neįtikėtinas laikrodis, man asmeniškai dizaino prasme nesu matęs turbūt gražesnio išmanaus laikrodžio, bet atėjo laikas su juo atsisveikinti. Aš esu oficialus Sunto 7 laikrodžio ambasadorius ir būtent savo modelį aš noriu padovanoti vienam iš jūsų. Bičiuliai, sąlygos labai paprastos, užžygit prašau į zizas.lt ir ten surasite nuorodą, paspausite, ten bus visos konkurso sąlygos. Jos yra labai paprastos, tai yra visiškai nemokamai, nereikės šokti Lietuvos šokį ar dar kažką. Keli punktai, juos padarot ir dalyvaujat konkurse ir po... Žinot, kada padarykim? Padarykim taip. Per Velykas, pirmą Velykų dieną, padarykim live transliaciją su jumis mano Facebook'e. Ta pati kaip ir darėme prieš tai, kai rinkom Xbox nugalėtoją, kovo 11 dieną buvo live transliacija. Jinai yra Facebook'e, galite žiūrėti, pasižiūrėti, kaip mes sąžiningai random būdu rinkom konkurso nugalėtoją. Tai šį kartą, pirmą Velykų dieną, darysiu irgi live transliaciją savo Facebook'e. Kviečiu kiekvieną iš jūsų užeiti, palaikyti mano puslapį ir pirmą Velykų dieną darysim laivą ir laivo metu aš šėrinsiu savo skryną, pamatysit, kaip aš išrinksiu random būdu nugalėtoją, kuriam atiteks šitas išmanus laikrodis, jo vertė yra beveik 500 eurų, bičiuliai. Viskas, užeikit prašau į zizas.lt, ten yra konkurso sąlygos, linkiu jums gero video, stiprios sveikatos, rūpinkite savimi visų pirma, po to artimaisiais, po to savo kaimynais, savo bendruomenė, savo miestu ir po to visą Lietuvą. Bičiuliai, rūpinkimės savo ir kitų sveikatą. Gero žiūrėjimo. Viktorija, tave labai daug kas kalbino, tiek įvairūs dienrašiai ir portalai įvairūs ir video interviu, ir visada tave kalbina iš verslo pusės. Šiandien aš noriu tave pakalbinti kaip asmenybę, kaip žmogui, kaip moterį. Tai pradėsiu turbūt nuo tokio ekstravagantiškiausio turbūt klausimo, kadangi esi vadovė kelių įmonių ir profituso vadovė, su investicijom dirbi, su finansais, verslo sektorius ir taip toliau. Mano tik tavo klausimas. Va tokios va nuotraukos. Aš mačiau, kad tu žiūrėjai mano Instagram. Jo. Jos niekaip neįtakoja neigiamai, sakyti. Nu, kokia esu, tokia esu. Ką padarysi? Žinok, man taip, tas taip patinka. Aš atidariau grožio saloną. Čia mano tokia kaip hobis kartu su draugėmis. Ir nu taip, aš esu įvairia asmenybė. Daug spalvų turiu. Ir nekarto nebuvo kažkur šnabždesių kažkokių, tai kad blemba su ta Viktorija, neįsiu daryti reikalų, nes kažkaip Instagramas ar Facebookas pernelyg margas. Ne, ne. Kaip tu galvoji, vat Lietuvoj vis dar yra tas ir tu su tuo nesusidūrusi, ar mes jau perinam, sakykime, prie Europos, prie JAV, kur JAV tai iš vis, jeigu mes paskaitysim vien tik tai Trumpo Twitterį arba kitų, sakykime, politikų, tai apakt galima iš tikrųjų, ką ten reiškiasi, kaip ir ką jie išdarinėja.
Aš nežinau, aš tai tikiu, kad tiesiog žmogus turi būti tikras, koks tu esi anksčiau ir vėliau tai išlenda, tai jeigu tu esi toks, jeigu aš esu drąsesnė, jeigu aš esu gal linksmesnė, tai aš nebijau to parodyti. Nu, man patinka, kai mano kolegos man sako, žinai, tu ir penktadienio vakarą, kai išeinam out, esi tokia pati, ir pirmadienio rytą. Tai kaip sakyt, visur turi būti tam tikros ribos, visur esminis dalykas gerbti žmogų, ir jeigu tu savo elgesį jo nežeidi, jį gerbi, tai aš manau, tai yra teisinga. Žiūrėk, aš esu kiek stebėjęs tavo Facebooką, tai tu labai įdomiai pardavinėjai, tu darai live transliacijas. Pirmasis laivas pas tave buvo 2018 metų antroji pusėj, sakė, kad labai jaudinasi, labai trumpas buvo 9 minučių, bet aš pasižiūrėjau, netgi pats pirmas laivas, jisai buvo padarytas labai kokybiškai. Kas nusprendė, jūsų PR-ai, kas nusprendė, kad būtent tokiu būdu galima apie save pasakoti ir būtent ne tiesiog video, sakykime, su sufleriu, kur viskas yra surašyta, bet gyvai, kur yra ir komentarai, ir reakcijos, ir kur realiai kiekvienas žodis jau, sakykime, pasakytas, jisai niekada nediks iš to interneto. Dėl tų live transliacijų, nu kaip, tai nėra gal iš to tas pardavimo kanalas, gal čia daugiau tokia visumos tam tikra dalis tos reklamos, marketingo. Aš apskritai gal prieš kokius 3 metus supratau, kad na, video turinys jisai užimsis didesnį ir didesnį eterio dalį, va ką mes ir šiandien darom, matom, kad YouTube'o įvairūs blogai, video, TV portaluose tampa vis... Tiesiog žmonės galbūt tingi skaityti, jiems yra lengviau paklausyti. Tai tas laivas gal iš to ir išplaukė. Tai yra tokia visuma, kaip mes su komanda dirbam, visą laiką tiek aš turiu idėjų, tiek mano komanda turi idėjų. Tai laivai, nu dabar kaip jie tokie kaip ir populiarūs, tai turi neatsilikti daryti irgi taip, ką klauso šiandieninis žiūrovas, kas jam yra įdomu ir kaip jį pasiekti. Tai va, tas laivas, tai jo, jaudinausi, bet dabar taip reguliariai vėl. Tu negali laivą padaryti vieną kartą, tu turi daryti juos nuolatos, kad jie turėtų kažkokią reikšmę, prasmę. Tai komandinis darbas, ne tik mano idėjas. Kiek aš žiūrėjau tavo video ir apart laivo, aš pamačiau, kad labai gerai kalbi. Ta prasme, vat, iškalba pas tave labai gerai pastatyta. Tai sakykime, kuo tai yra dėka? Knygų perskaitytų, grožinės literatūros knygų perskaitytų, darbas su lektoriais, su mokymais, iš kur tas atėjo iškalbingumas? Ačiū labai. Man tai yra malonus labai komplimentas. Iš mamos. Kai buvo mažam, jinai man sakydavo, aš sakydavo, einu į pardę. Ir mama sakydavo, niekada taip nesakyk, tu eini į parduotuvę, kai būsi aukštuomeniai, tu turėsi kalbėti taisyklingai. Ai, nu net nedavė tau šansų, būsi kai būsi aukštuomeniai, ne jai, bet kai. Tai tiesiog ne tai, kad aukštuomeniai dabar tikrai taip nesijaučiu, bet jinai man taip sakydavo. Tai gal iš ten ir kilo mano raiški kalba, plus tikrai jaunystėje dalyvaudavau ir raiškaus skaitimo įvairiuose konkursuose, tai gal iš ten ir kilo tas ir kirčiavimas, ir raiškesnis kalbėjimas. Ir vat ir mamytės pagalba. Tai va. Padeda, sakykime, tas iškalbingumas parduodant savo projektus. Nu, sakykime, jeigu kalbam apie, nu, kalbam dabar apie tai, kaip tu, mes profitus, tai labiau B2C, į paprastiems žmonėm. Ir B2B, ir B2C. Platforminis verslas turi 2 pusės. Nu jo, kaip vieni ieško pinigų, kiti atvirkščiai nori. Tai smarkiai padeda tas? Šiaip tai vadimai galiu pasakyti, aš iškalbos neturiu. Aš nemoku daug kalbėti. Aš manau, kad esminis dalykas gebėti paprastai žodžiais paaiškinti sudėtingus dalykus. Aiškiai ir trumpai. Ir aš pati labai nemėgstu beletristikos ir aš ten kažkur išplaukiu. Tai man reikia aiškiai, trumpai ir apie esmę. Svarbu, kad žmogus suprastų. Kitas dalykas vėl kalbėti tais paprastai žodžiais, nenaudoti tų tarptautinių frazių, taip aš jų žinau, taip kartais tu jas turi panaudoti, bet lygiai grečiai turi ir paaiškinti žmogui. Tai aš tikrai nesakau, kad aš turiu iškalbą, aš jas tikrai neturiu, bet aš gebu turbūt sudėtingus dalykus paaiškinti taip konstruktyviai, greitai ir tam žmogui, su kuriuo aš kalbu, aiškiai suprantama kalba. Čia turbūt svarbiau. Tai tiek, vat, kiek tenka kalbėti ar konferencijose, ar pranešimus skaityti, tai vis tiek mano pirmas dalykas, aš klausiu, kas bus auditorija, ko jie atėjo, kad kiekvienas mano pranešimas ar mano tai, ką aš noriu pasakyti, kad jam būtų vertinga. Ir tik tada, kai jam bus vertinga, tada tavo tas pranešimas, jis turės kažkokią tai reikšmę ir prasmę. Žiūrėk, vienam iš savo interviu, man atrodo, Delfi, tu esi paminėjusi keletą punktų, kurie padės pasiekti sėkmės. Ir ten buvo labai trumpai surašyta ir papasakota apie kiekvieną punktą. Aš labai dabar norėčiau, žinai, kad tu šiek tiek daugiau pakomentuotum, nes įsivaizduok, mano publika yra dažniausiai nuo 25 iki 35 metų ir daugiau negu pusė iš jų arba smulkūs verslininkai, arba bando iš savo hobio kažką padaryti, sakykime, ir uždirbti pirmus pinigus, arba vien tik tai apie tai svajoja. Ir mano vienas iš tokių tikslų tai parodyti ir pristatyti žmones, kuriuos
kuriuos jiems derėtų sekti ir kad jie iš jų pasisemtų tiek informacijos, tiek kažkokios tai išminties. Ir vat, pavyzdžiui, tokie punktai, kurie pas tave buvo surašyti, jeigu tu šiek tiek daugiau pakomentuosi, aš manau, čia bus didelė vertė kiekvienam klausytojam ir žiūrovui. Gerai, bandam. Tai vienas iš jų, tai paskutinis buvo, dalinkite savo idėjomis. Daugelis vis dar, žinai, bijo, turi tą savotišką baimę, kad vat, jeigu aš papasakosiu savo know-how kažkokią, tai jeigu aš turiu kažkokią tai idėją, kurios jo manimu niekas pasaulyje nėra prieš tai sugalvojęs, tai kažkas ją pavoks. Aš puikiai pamenu vieno iš mano turbūt didžiausio įkvėpėjų ir mentoriaus, tai Gary Vaynerchuko pasakytą frazę. Jis yra pasakęs, ideas are shit, execution is everything. Tai vat kodėl tu sakai, kad reikėtų dalintis savo idėjomis? Ir nesi kada nors nukentėjusi nuo to? Paantrinsiu, kad iš tikrųjų unikalių idėjų jau šiais laikais beveik nebėra. Jeigu tu galvoji ir turi kažkokią tą idėją, tai tikėtina dar kokių 20 žmonių galvoja tą patį. Ir esminis dalykas, kas tai padarys? Taip. 2, 3 padarys. Tai čia man šita mintis, aš neatsimenu, kas man pasakė, bet aš jau kaip savo pirmąjį startupą sukūriau prieš 11 metų. Dar ir gal ir nuo tų laikų atėjo, kad dalinimas idėjomis pritraukia žmonių ratą, kurie gali tau padėti tas idėjas įgyvendinti. O jeigu tu bijosi, tai tu vienas, iš esmės tu vienas nieko nepadarysi, komanda padaro. Tai iš esmės, kad tu sukursi kažką unikalaus, tai mažai tikėtina, o jeigu tu pasidalinsi, tikėtina, kad tas žmogus, kuriam tu papasakosi, vadinu, sakysiu, aš ten noriu kažkokią platformą sukurti, sakysiu, o aš žinau gerą programerį, kuris dabar irgi nori kažkokį įgyvendinti. Ir tu jo suvesi. Ir va čia yra didžiulė, didžiulė vertė. Tai su grupioke ėjom iš universiteto ir jis sako, čia turiu idėją, o aš taip drąsiu, tai kokią idėją, ką nori padaryti, jinai sako, sakau, tu nebijok, sakau, tu turi dalintis. Ir iš to galbūt ir kilo mano toksai patarimas tiems žmonėms, kurie turi idėjų, būtent verslų idėjų, dalintis. Nes mes kiekvienas žmogus turim tam tikrą turbūt kompetencijų rinkinį ir susijungę su kitu žmogum, kuris turi kitą kompetencijų rinkinį, tik tada tu gali ir įgyvendinti. Labai retai vienas žmogus ten kažką padaro. Nes komanda padaro. Ne visada gali būti tas žmogus, kuriam ateina ta idėja, kad jis ją įgyvendins ir dar bus pajėgus, sakykim, valdyti visą tai. Žmonės pradėti suras pinigus, reizinti ir taip toliau. Iš startupų labai elementarus pavyzdys, kad tikrai programuotojai turi tam tikrų labai gerų idėjų ir jie pamato kažkokią tai technologinę galimybę. Bet jie nėra vadybininkai, nėra pardavėjai, nėra marketingistai. Ir jie turi turėti šalia tokius žmonės, kurie padėtų tą idėją realizuoti ir paversti kūnų. Nes vien ta idėja iš idėjos, tai mes visi turim labai puikių idėjų. Esminis dalykas, kaip tu ją padarysi. Tai va, tai dalintis ir dar kartą dalintis ir nebijoti. O jeigu jau pavoks, tai reiškia, turėjo ją pavokti. Tai reiškia, buvai per lėtas ir kažkas padarė greičiau. O jeigu tavo idėja pavoktų ir tu pamatytum, kad pavyzdžiui, tu esi, tam sakykim, pirmam etape, o kažkas jau paleidžia arba turi jau MVP, vis vien stengtumės jį padaryti savo į produktą, nors ir būtų savotiška kopija, ar jau sakytum, aš pirmoji, pavyzdžiui, Lietuvos rinkoj ir tada tiek to atleidžiu šią idėją. Daryčiau, tai iš esmės aš būtent savo platformą Profitus kūriu 1,5 kažkur tai metų, metus su licencijavimu, programavimu ir ne pirmai rinkai iš jo, dar lygiai greičiai dar keli irgi darė tą patį ir jie pirmi startavo, bet dabar mes esame pirmi, tai viskas priklauso nuo to pasirašymo, nuo užsispyrimo, nuo tikslo, nėra tų unikalių idėjų, jeigu tu yra kažkokia idėja, tu turi visose vietose po truputį būti geresnis ir tada būsi geriausias. Tai čia dabartiniais atvejais 2020 metais ne greitis yra svarbiausia, kokybė. Greitis labai svarbu. Vis vien. Turi greitai gebėti keistis, o kokybė vėl. Koks yra tavo tikslas? Vieni turi trumpalaikį tikslą, kiti turi ilgalaikį tikslą. Ir siekti ilgalaikėje perspektyvoje tam tikrų tikslų, tada tu turi užtikrinti kokybę. Tada tavo tas augimas gali būti šiek tiek lėtesnis. Taip. Negu kitų, kurie galbūt užtikrina mažesnę kokybę ir tada jų skeilas didesnis. Bet ilgoje distancijoje, kas toliau nubėgs, greičiausiai tu, turėdamas tą tolimesnę perspektyvą. Tai va čia toks balansas, bet greitai, tu tiesiog, kas tas greitis, tai gebėti greitai keistis, greitai prisitaikyti ir aišku, daug parduoti. Kalbant apie IT-šnikus, tu esi labai gerą frazę pasakius, jie serga, miega ir miršta. Buvo tokiu atveju, kad kažkas mirė? Ne, aš čia hiperbolizavau turbūt, bet jie kartais taip dingsta, kad atrodo, kad jie mirė, bet jie paskui atsiranda. Bet žiūrėk, aš per savo gyvenimą esu susidūręs su tokiom profesijom kaip IT-šnikai, statybininkai ir apskaitininkai. Taip. Ir prie visų jų reikia savotišką prieimą žinot, nes jie visi labai savotiški. Taip. Ir va tiesiog IT-šnikai jie visi labai panašus ir jeigu sako vieną,
Ne, taip nebus. Jeigu statybininkai sako, priduosim objektą kovo pirmą, ne. Kovo pirmą niekada nebus priduota. Taip. 100% sutinki su to. Ir dar pardavėjai. Ir dar pardavėjai. Taip, dar sako, viršysiu planus, bet nieko ne, panašaus. Ne, pardavėjai, jiems visą laiką motyvacijos reikia, jie lekia, bėga, jie turi tam tikrus kitus gebėjimus, prie jų irgi reikia prisitaikyti. Kas labiausiai motyvuoja profituso darbuotojus? Motyvacija? Žinai, pinigai, atostogos? Aš galvoju, kad jos motyvuoja mūsų bendras tikslas. Bet kaip tu kelias, parduodi? Kur mes einam. Kaip tu jiems sugebėjai parduoti tai? Tiesiog komunikuoti su žmonėm. Ir sakyti, ko tu tikėjasi, pasakoti, kur link juda įmonė. Mano kiekvienas komandos žmogus tikrai žino, kur mes einam. Jie žino, ką veikia kiti skyriai. Ir jie žino mūsų strateginius tikslus ilguosius ir trumpuosius metinius tikslus. Ir iš tikrųjų tai yra vadovo, lyderio didelė pareiga gebėti, nurodyti kryptį visiems žmonėms ir kad jie žinotų, kur eina. Tada jie yra motyvuoti. O visi kiti dalykai, tai morkom aš gal daugiau pavadinčiau. Okay. Nu, tai žinai, tą morką užsikabinimą čia ir bėgi. Tai jie yra reikalingi ir man, ir kiekvienam žmogui. Nu, kažką morką, kažkas galbūt taip. Pinigų. Kokį noriu gražių batelių. O, batelių reikia užsidirbti, žinai. Nu, tai. Kalbant apie gerus vadovus, knyga pakeitusi požiūrį į vadovavimą. Aš nežinau, aš tokių labai daug skaičiau. Aš labai nemėgstu tų knygų, kur kaučina. Taip. Kur sako, kaip tau reikia daryti. Nu, aš tiesiog negaliu jų skaityti. Aš, nu, tikrai, man labiau įdomios tokios psichologinės, gal kažkokie tai romanai. Tai aš neįvardinčiau, bet knyga, vėl, kiekvienas turbūt vadovas, taip, turi parduoti. Gebėti parduoti savo idėją, gebėti parduoti klientams. Nu, iš esmės, mes save visur ir visada parduodam. Ar ne? Ir tai, kad mes susitikom ir kad tu mane kalbini, tai aš irgi kažkur save pardaviau. Arba kažkas jau mane pardavė. Tai knyga, autorius... Pardavimas, kaip visur yra. Knyga, kurią būtina perskaityti, yra kaip įsigyti draugų ir daryti įtaką kitiems. Carnegie. Ten yra... Paprasti dalykai surašyti, bet jie veikia dar po šiai dieną ir manau, kad dar ilgai veikia. Prieš 90 metų beveik parašyta ir still aktuali knyga. Aš kelis kartus perskaičiau ir iš tikrųjų ten yra pardavimo, nežinau, gidas, ką tu turėtum padaryti. Tai tikrai daug ką esu pritaikius. Grįžtam prie tų punktų. Tavo vienas iš punktų buvo būkit moteriškos. Čia moteriam, čia iš moters konferencijos. Jo. Sakyk, ar buvo kada nors... Arba kažkokių tai pasiūlymų, arba pati jautėjai, kad vat, būtent dėl moteriškumo tu pardavai kažkas, arba savo idėją, arba reizini pinigus. Nes jeigu ateitų, sakykime, lygiai taip pat pakalbėtų vyras, jisai nebūtų gavęs tokią pat rezultatą kaip tu. Nemanau, kad tai buvo tiesiog čia būti moteriškam, tai... Mano srityje, sakykime, nekilnojamo turto ir finansų investicijų srityje moterų yra labai mažai. Taip. Ten iki 20% kažkur. Ir labai dabar... Lietuvoje ir pasaulyje? Visam pasaulyje, aš manau. Ir labai tai, gal net Lietuvoje daugiau. Iš tikrųjų, dabar, vat, mačiau, LinkedIn'e viena mergaitė parašė, kad Lietuvoje yra pakankamai daug moterų ten, kur su fintechais dirba ir taip toliau. Tai... Dabar man toks žalios koliduris. Iš tikrųjų, nori, kad būtų moterų konferencijose investicijų ir nekilnojamo turto. Nu, paneliai sėdi vien vyrai. Tai jau dabar tiesiog, na, jiems norisi, kad būtų moteris, jau net kaip ir privaloma, ar ne? Nes sasisko vakarėlis gauna. Tai kad nesigautų tas vakarėlis, tai reikia, žinai, sijono, bent jau dėl kvapo. Tai aš sakau, aš čia pasidėsiu dėl grožio, bet jeigu dar turi ką pasakyti, tai tikrai tada yra malonu, bet aš manau, kad kviečia jau dabar ne tik dėl to, kad aš ten moteris ar ne moteris, ar kad kažkur man paprašiau, dėl to, kad aš jau turiu patirtį, turiu žinių, turiu ką pasakyti ir nereikia tikėtis, kad tu būsi moteris, arba tave nuvertins, arba tave kažkaip geriau priims, kaip tu sakai, dažniausiai moteris reikalauja lygių teisių, nes atrodo prie vieno stalo, nu ką tu čia moteris ir tai lygiai taip pat ir vyras, kuris naujas ateina prie stalo, jeigu jisai dar nieko nepadaręs, tai niekas jį rimtai nežiūri. Tai viskas priklauso nuo tavo rezultato ir kaip greitai tu užsitarnauji tą pagarbą, bet viskas priklauso nuo to. Koks tavo rezultatas? Ką atnešė prie stalo? Taip. Kalbant apie moteriškumą, noriu paliesti ir body shamingą. Ką tu galvoji apie visą tą judėjimą, kad dabar vat, nesvarbu, kaip atrodai, svarbu, kad tau būtų faina, kai ten, sakykime, reklamose mes matome billboarduose, kur, sakykime, apatinį trikotažą reklamuoja moteris, kurios yra apkūnios. Ir aš kalbu ne ten, sakykime, ne plus 2-3-5 kg, bet matosi, kad nu, plus 10 kg nereikalingų. Ir, žinai, aš asmeniškai gan pasipiktinu iš tos pusės, iš sveikatos pusės. Nes mes sakom, okei, tu gali atrodyti kaip nori, bet nu, daktarai jau seniausiai rodė, kad papildomas svoris, jeigu tai yra būtent 10 kg, kad tai kenkia tavo organizmui. Bet dabar visas tas judėjimas, kad tipo, vat, paprasti modeliai neįdomu, negražu, sportiškas kūnas jau irgi tipo nuvalkiota, populizmas, bet dabar vat, tipo, vat, tas
tos kūno formos, kur tipo, kaip noriu, taip ir atrodo. Aš pritariu tau. Čia, aišku, pirmas dalykas sveikata. Yra žmonės, kurie serga ir turi tam tikrų skydliaukės sutrikimų, ar ne. Tada jiem tikrai yra labai sunku palaikyti tą kūno svorį. Bet aš manau, kad kada tu esi, nu, tu esi apsileidęs, jeigu tu esi, žinai, valgai neteisingai, nesportuoji. Aš manau, kad sportas suteikia labai daug ne tiek, kad tavo kūnui, bet ir tavo psichologiniai sveikatai labai daug teigiamų dalykų. Tai aš, kaip sakyt, aš manau, kad žmogus turi būti sportiškas ir sveikas, o stipriai apkūnus žmogus, jis yra nesveikas, nu, fiziškai. Yra. Fiziškai. Taip, jam sunku ir tie kaulai dėvisi, sąnariai dėvisi, kvėpavimas ir taip toliau. Tai aš manau, kad gražu, kai žmogus yra sveikas. Tai, o tai ir atsako, kad žmogus kada sveikas, kai jis neturi to antsvorio. Taip, mes ten nepasisus idealios kūno formos, mūsų genetika yra labai skirtinga. Ten mano draugė gali valgyti nuo ryto iki vakaro cepelinus ir jinai bus visiškai liekta. Tai čia ta, kurios visi nekenčia, visos nekenčia dažniausiai. Ne. Nu taip, kita pavosto šokolado jau pliusas, o jinai valgo belenką. O kitas turi žmogus kažkiek žiūrėti, ką jisai valgo. Tai va, tai čia tu turi save geriau pažinti, tai. Aš manau. Okay, o jeigu dar, sakykime, kraštutinumus, feminizmas, visas tas judėjimas už lygias teisės, ir ne tai, kad lygias galimybės, bet būtent va, teisės, ką vyras gali, tad privalo turėti tą patį ir moteris. Na, čia mano atsakymas moterims tikrai nepatiks. Aš nesu šalininkė feminizmo, aš tiesiog tikiu, kad kiekvienas, ką jisai užsitarnauja, kokį rizikos lygį, atsakomybės lygį gali panešti, ten jisai ir yra. O moteris, na, yra sukurta gamtos rūpinti šeimą, auginti vaikus, tai yra fiziologiškai ir tikrai nėra reikalo, jeigu tu neturi tų gebėjimų, reikalauti būti kaip vyras, ar ne? Tai tiesiog, jeigu tu juos turi, tuos gebėjimus, tai tau nereikės jų reikalauti. Nes tu ir savo pavyzdžių įrodai, kad jeigu nori, prašau, visos galimybės yra. Plus kalbant, žinai, apie šeimą, aš matau, kiek čia, 10 darbuotojų, savotiška šeima. 20 darbuotojų, tai šiek tiek daugiau negu vienas arba du verkšlenantys vaikai. 20 kai kada verkšlenančių vaikų. Aš, kai turėjau nekilnojamo turto agentūrą, aš turėjau 50. Kaip darbas buvo su 50 žmonių? Sudėtinga, aš supratau, kad žmonių verslas apskritai yra labai sudėtingas dalykas, bet labai daug išmokau, bet ateina, kaip sakyt, momentas, kai tu nori jau daugiau, ar ne? Ne tik tai būti mama šeimos, noris ir daugiau kurti, tai technologijos su žmonė miksas yra superinis, nes vis tiek aš labai myliu savo žmonės ir jie tai žino, ir jie mane myli, ir mes esam šeima, ir vis tiek lyderis, ar tai būtų moteris, ar tai būtų vyras, nu, jis yra arba tėtis, arba mama šeimoje, ne, jis yra pavyzdys, ne, tai ir čia nieko nepakeisi. Darbas su tais brokeriais, su 50 darbuotojų, daug streso kainavo? Nervo, streso? Streso. Aš šiaip gal toleruoju didesnį lygį streso. Va, pastebiu, kai stresuoju, tai valgau, einu užkandžiauti virtuvę, jeigu atsidūrų šaldytuvą, jau neršiu aš ten, tai jau džiu, o, pala, kažko susinervinai, nu, pagalvojom dėl ko. Jau tas vycka blemba. Tai va, tai streso, ne, tiesiog galbūt sunkiausias dalykas buvo su nekilnojamo turto brokeriais, kad tai yra pardavėjai. Ir jų yra labai didžiulė kaita. Tai yra savarankiškas darbas, jie dirba kiekvieną savo, ten nėra stabilumo ir ne visi psichologiškai tai paneša ir iš esmės iš 4 likdavo vienas. Ir kai tik pradėjau, man būdavo labai sunku, aš atiduodu visą save, aš 2 savaites juos mokau, paskui 3 mėnesius įvedinėjau, dirbu į susitikimus, važinėjau ir praeina 3 mėnesiai ir jie išeina. Tai būdavo iš pradžių labai sunku, o paskui tiesiog priimi kaip konstantą, kad tiesiog taip yra, jie vat sėdi 4 ar 8 žmonės grupėje naujoje ir tu sakai, nu, po 3 mėnesių, 6 jūs liksite 1 arba 2, tai apsispręskite kuris. Ne, kuris. Kaip jie reaguoja? Taip, čia tikrai ne. Tikrai ne man. Tai va, tai buvo sunkiausia, o stresas, nežinau aš, kas tas stresas yra, aš kažkaip... Tu 90-ųjų vaikas, ane? 88-ųjų, kaip ir tu. Jo, namų darbas buvo padarytas. Aš kodėl klausiu, nes dabar vat, daugelis kalba, ypač oldschooliniai žmonės kalba apie tai, kad nu, tiem, kurie 50 ir daugiau metų, sako millennialsai, tie, kurie gimė jau po 2000-ųjų metų, tai jie jau vadina, žinai, juos labai paprastai snowflakes. Tiesiog sako snaigės ir viskas. Net laiko, visa ta super tolerancija, varžybos kokios nors vyksta, žaidžiam be rezultato, visiems uždalyvavimą diplomus, visiems uždalyvavimą medalius ir taip toliau. Tai vat, žinai, ar čia nebus būtent ta karta, kur ateina,
pabando savaitę, ai, sunku, neįdomu, išeinu. Ir po to mes žiūrim jo rezumė ir CV tenais, kad per metus darbai pakeisti, visas, žinai, sąrašas. Ką tu apie tai galvoji? Aš brolį turiu, kuriam šiuo metu toje bus 15 metų ir aš matau, kad jis kitoks. Ir mes, vat, mūsų karta, mes turėsim prisitaikyti. Ir aš dar nežinau iki galo kaip, bet jie turbūt, mūsų karta kaip, tu turėdavai daryti tai, kad tu užtikrintum savo tą minimalų išgyvenimą, kad tu sudirbtum ant maisto, pragyventum, išgyventum. Jiems dabar to nereikia, tiesiog dabar yra visko tikrai labai daug ir jie galbūt daugiau jau iš karto iš anksčiau eina savirealizacijos link. Mes, mūsų va karta, aš nekalbu apie mūsų tėvų kartą, ar ne, jie gal dar iki to, gal kažkas ir nesugebėjo prisitaikyti, ar ne. Mūsų karta mes tik dabar suprantam, kad savirealizacija, daryti tai, kas mums patinka, o dabar jau nuo 15 ir aš sakau, broliui, sakau, tai kokia tavo svajonė, kuo tu nori būti? Jis taip galvoja, žinai, sesė, aš su jachta po pasaulį norėčiau plaukyti. Sakau, oho, jo, sako, aš žinau, kad aš iki to turėsiu dirbti, užsidirbti viską, apsiekti, bet aš taip noriu. Tai aš, būdama 15, tikrai tokių svajonių neturėjau. Bet tu negalvoji, tai yra dėl to, kad jie nepamena 8-9 metus? Tu pamini juos? Čia dabar, prieš 10 metų? Jo, 2008-2009. Labai gerai pamenu. Kas, kaip tavo pačiai buvo tie metai? Tu buvai jauna 20 metų. Aš prisitaikiau. Prisitaikiau. Aš pradėjau dirbti nekilnojamo turto brokerė. O. Taip. Tai kai daugelis prarado darbus ir pajamas, tai tu atvirčiai ant to sužaidė. Taip. Nu, man taip susidėliojo. Galimybės taip. Aš esu, galvat, jeigu taip irgi klaustum, kaip čia taip, aš esu labai vis laik atvira galimybėms. Taip. Ir kai tu esi atviras, tu jas tiesiog tada matai. Čia, kaip sako, ten ta visata ten kažką duoda, tai yra taip. Tiesiog būti atviram ir pamatyti galimybės. Tai aš esu atvira ir tada buvau atvira ir šią dieną esu atvira galimybėms. Dėl to tu pamatai daug naujų kelių, daug kitokių kelių, kur kiti nemato. Ir labai trumpas laikas, kol tu pamatai galimybę ir pradedi daryti. Tai pamatai ir darai. Tai čia irgi turi savo pusę, ne, agentūrą, nori agentūros. Aha, paėmė, darai ir paskui, oho, nežinau, čia jau po 3 metų ar aš pradėčiau dar kartą tą patį. Kuo daugiau miško, tuo daugiau medžių. Bet, nu kaip, imi ir darai. Imi bet tau sakė kažkas, kad palauk, Viktorija, apie ką tu svaigsti? Kokia nafika agentūra? Kas čia per svajonės tokios? Aš gal negirdėjau. Sakė, bet negirdėjai. Gal negirdėjau, taip. Kas buvo didžiausias palaikytojas tavo gyvenime? Mano vyras, partneris mano, stop, tada vaikinas. Ką tėvai sakė? Mane visą laiką mano šeima palaikė. Man mama nuo 15 metų pasakė, aš jau nuo 15 metų dirbu, tu nori, eik. Jis mane visada palaikydavo, visur išleisdavo, visą laiką pasakydavo, daryk. Labai svarbu iš tikrųjų palaikymas, vat, šiaip vat, dabar toks neblogas supratimas atėjo. Nes užpraeitą savaitę buvo atvažiavęs toksai Jay Samet, turbūt nežinai, nesigirdėjusi. Jam 60 metų, jisai 30 metų dekonstruoja rinkas. Nu, jisai, pavyzdžiui, dirbęs yra su Sony, su EMI ir jisai, ką, pavyzdžiui, padarė Apple su iPhone'u, ne? Jie pristatė skaitmeną muziką ir iš karto pristatė dar ir parduotuvę. Taip pat jisai labai panašiai irgi dekonstravo, disruptino rinkas. Ir ką jisai sako, patarimas mano numeris vienas, vat, jauniems arba jau gyvenimo mačiusiems, kada pas jūs ateina į galvą idėja, papasakyti ją kuo platesniam žmonių ratui ir pabandykit ją pats sužlugdyti ir kad jie sužlugdytų. Nes jeigu jie iš karto nužudo tą idėją ir jūs sutinkat, nu tai reiškia prasta idėja. Bet sako, jeigu šitą idėją atlaikys zombio apokalipsę, reiškia tai yra ta idėja, kurią reikėtų įgyvendinti. Įdomu. Jo. Ir jis dar vienas labai įdomus patarimas buvo, bet šiai grinai amerikietiško stiliaus jau patarimas, tai iš karto pardavinėti akcijas, kuo daugiau pūsti iš karto vertę, kuo daugiau brangiau pardavinėti akcijas, kad kuo daugiau žmonių, kad kuo daugiau pinigų įplauktų ir iš karto daryti, žinai, didelę kompaniją. Bet mes kada dar ėmėm iš jo interviu, aš nespėjau paklausti, ką jis galvoja apie WeWorką. Pamenė turbūt tą visą situaciją. Tai tenais irgi, vat, būtent toks modelis ir buvo padarytas. Išpūstas konkrečiai. Ir dabar, kažin kas bus iš visų juo. Ir ar nebus, žinai, panašus atvejis, kas buvo ten 2000 gale su Teranusu. Irgi silicio slėnį ten buvo pučiama ta, sakykime, migla, milijonai buvo pritraukiami pinigų, galų gale, tai dabar teismo laukia Elizabeth. Nu tai vat tas, žinai, prieimas amerikietiškas, jisai yra įdomus, bet ne visada gaunasi tą padaryti iki galo. Ir aš manau, kad jeigu Lietuvoje, pavyzdžiui, pabandytumėm tą padaryti, tai žmonės turbūt nelabai suprastų, kaip tai startupas ir jau jisai vertas tiek ir tiek milijonų. Bet vėlgi, tada žiūrim į Vintedą.
Tai va, tai Vintedas, aš ir norėjau pasakyti, mano draugė Vintedo įkūrėja yra ir jie 10 metų dirbo iki to. Tai čia nėra taip, žinai, kad tu sukuri startupą ir čia prie tavę pripučia. Tu turi nemažai dar iki to eiti, kol tave tada pamato ir tada jau tu pradedi tą augimą daryti. Tai to darbo nematomo, tai 5-10 metų. Čiučiu, 5-10 metų patikė. Čia tas tik tiek. Tik tiek. Tai ne. Taip, dabar gal yra paprasčiau, kai kapitalo rinkos yra tikrai pripumpuotos daugybės tų pigių pinigų ir jie ieško, kur juos įdarbinti, aš pati tą jaučiu. Tai dabar gal yra tiesiog paprasčiau, jeigu būti tinkamai vietoj, tinkamai pasiruošus, tinkamai idėja, tinkamai galbūt pasirinkti konsultantus, nes, nu, sakykime, aš neturiu tarptautinės, tarkim, verslo patirties, bet jeigu šalia tavęs yra žmonės, kurie juos turi, tada tu gali pasinaudoti tą situaciją. Taip, jų vardais. Nu, pavyzdžiui, ne, kad jie yra... Tiesiog situacija apie kad pinigų rinkoje ir daug tą turiu omenyti. A, aš galvoju, kad pavyzdžiui, priimi... Investicijų pritraukti daug. Nu, arba jeigu priimi kokį nors CMO, CFO, ne, gera pavardė, visiems jau žinoma, tarptautinėse, pavyzdžiui, rinkose ir tada, nu, tada aišku, jau kita taip, kalba durys atsidaro. Tai Vintedo taip ir buvo, jie pasisamdė, siejau, man atrodo, žinoma pakankamai, nes tu vėl, kai tavo įmonė labai greitai auga, čia irgi labai turbūt psichologiškai sudėtinga suprasti, kad tu augi lėčiau, negu auga tavo įmonė. Taip. Ir tavo kompetencijos nebetenkina iš tos įmonės augimo greičio. Tai tu kaip akcininkas, tada tu turi priimti sprendimus, kad tavo įmonė auktų, ar ne? Taip. Tu galbūt tada nueini į kažkokią specialisto poziciją. Kodėlgi ne? Tu tą turi suprasti ir tai turbūt sunku, sunku. Ką tu, Viktorija, galvoji apie tai, kad dabar, sakykim, didžiosios IT kompanijos, jos yra pernelyg vertinamos, sakykim, ir jos kainuoja milijardus, beveik trilijonus siekia, bet dažniausiai tai yra parduodamas vien tik tai jų potencialas. Ką tu galvoji apie tai, kad netolimoje ateityje po 5-10 metų, kad bus pardavinėjami vos ne žmonių kontaktai, sakykime, ar visa ta informacija, kurią mes dabar nemokamai dalinam Facebookui, tai žmonės, analitikai sako, kad galbūt po 5-10 metų mums Facebookas mokės, kad jie sužinotų apie mus, kur mes valgėm, ką mes darėm, kad mums tikslingai darytų tą informaciją. Ką tu iš vis galvoji apie šitos duomenys? Neturiu daug labai žinių šitą temą, kad galėčiau kažkaip pakomentuoti, bet kalbant apie va, tos žmonių tinklus, kontaktus, tai aš manau, kad tai yra labai labai jau dabar tinklai, bendruomenės, networkas tavo tampa vienas svarbiausių tavo pardavimo kanalų, tavo verslo plėtros galimybių. Taip. Būtent to savo tinklo plėtimas. Ta, aš tikrųjų stipriai dirbu ir su savo pardavėjais, pati tą pastebiu jau, galų galiai jėsime dabar mokius ir irgi kalbama būtent apie tinklus ir netgi savo magistrinį darbą apie tai rašiau. Tai va, tai aš manau, kad tai tampa vis svarbiau ir žinai dėl ko? Dėl to, kad yra labai daug informacijos. Yra labai labai daug informacijos ir tau tampa sunku, kad ir tu turi kritinį mąstymą, sunku atskirti, kas yra tikra, kas yra netikra. Ir būtent tie tinklai žmonių, tos bendruomenės, na, tie influenceriai ar ne, įtaką darantys žmonės, kuriais tu pasitiki, tai ir yra tavo, kaip tu galėsi atsirinkti tą informaciją, kas tikra, kas netikra, dėl to ir jungiesi į tam tikras bendruomenės, iki tam tikrus žmonės ir tada jau jų, kaip sakyt, darbas nesusigadins savo reputacijos. Klausyk, Viktorija, tavo manimo, Lietuva vis dar yra pusbrolių ir pusseserių šalis, ar mes jau judam kitą linkmę? Aš niekad neturėjau tokio stereotipo. Niekada? Ne. Ok. Gerai, grįžtam prie tų punktų tavo įdomių. Apie pardavimus. Žinok, aš pastaruoju metu vis daugiau ir daugiau kalbu apie pinigus, apie minimalius kažkokius tai papildomus pinigus, kuriuos galima užsidirbti ir kalbu apie pardavimą. Ir mano akimis dabar geriausia savybė arba įgūdį, kurį galima išvystyti savyje, tai yra pardavimas. Ir dažniausiai žmonės galvoja, kad jeigu aš nesėdžiu kasoje arba ką nors nepardavinėju ten vandenį ofise arba dar kažkur, tai aš nesu pardavėjas. Tai tu prieš tai buvai labai taip ženkliai užsiminusi apie pardavimą visada ir visur. Papasakok šiek tiek plačiau, kad žinai, žmonės išgirstų iš moters, kuri pardavinėja nuolat ir kad sako, kad tai yra gerai, kaip suprantu. Na, mes žmonės save parduodam visur, aš tą kažkaip jau seniai supratau. Net ir parduotuvėje, kad gautum geresnį gabalą mėsos, tu save parduodi, ar ne? Ir labai paprasta, kortelės vardas užrašytas pas moterį ir pakviesk ją vardu. Jezu, taigi koks gražiausias pasaulyje mums žodis, tai yra mūsų vardas. Ir išsišieps, nors tikrai duos tau tą geresnį gabaliuką mėsos. Tu jau save pardavėjai. Tai va, tai o kalbant apie pardavimus gyvenime, nu tai va, ieško visi antrų pusių, tai ir visą ją parduodi. Darbė tą patį finansavimą, mes dabar iš esmės pinigus pardavinėjom, vieniems gražą investicinę, kitiems finansavimą, ar ne, tai pinigus pardavinėjom. Ir aš anksčiau nekilnojamą turtą pardavinėjau ir tik neseniai suvokiau, kad dabar mes pinigais prekiaujam. Tai va, tai irgi įdomu, ar ne? Mes visur visada save parduodam ir
Turbūt sėkmingų žmonių bruožas, tai ir yra tas gebėjimas parduoti, parduoti save. Kada, buvo kada nors pas tave, kad tu gėdėjaisi pardavinėti savo paslaugas arba prekes, ir jeigu buvo, tai kada nustojai, vat kas apvertė tą mąstymą aukštyn kojom? Aš esu dirbus tiesioginiam pardavime, kai man buvo 20-21, pardavinėjau lyginimo sistemas. Tai va, tai nu, nesigėdėjau. Lyginimo sistemas? Taip. Drabužių lyginimo? Taip. Lyginimo tokias sistemas. Nesigėdėjau, man tik būtų labai sunku jas užnešti penktą aukštą, tai dėl to aš iš tikrųjų ir išėjau, nes aš negaliu pakęsti šiuo svoriu. Tai va, gėdytis, pardavinėti. Bet palauk, ten buvo sveiki, aš jums taip prisimenu. Ne, į renginius ateidavo žmonės. A. Ne, aš nesigėdėjau pardavinėti. Sunku gal šaltus skambučius daryti, kai gauni ne, bet per tą visi pardavėjai turi praeiti, tuos tris kartus neišgirsti. Tai... Tavo darbuotojai tau turi parduoti didesnį atlyginimą, bonusą kokį nors? Visi viską turi parduoti, savo idėjas turbūt svarbiausia turi parduoti. Aš esu labai atvira visoms idėjoms ir labai skatinu, jeigu turit kažkokį idėją, kažkokį pokytį, kažkokį patobulinį inicijuoti. Bet tu turi argumentuoti, kam jisai bus reikalingas, kodėl jis bus reikalingas. Tai vėl gebėti parduoti, ar ne? Vat kaip ir mes einam į kreditkomą, kredito komitetą, kur ateina pardavėjas, pristato savo projektą ir sako, tu turi parduoti, tu turi atstovėti, tu turi jį parduoti, ar ne? Nors atrodo, kad čia mes visi kartu, kaip sakyt, vertinam riziką, bet pardavėjas jį turi atstovėti ir parduoti, netgi šitaip. Nežinai, mes vat kalbam, pavyzdžiui, mes būna live transliacijas darom ir sakau, klausia Vadimai, kaip man pasikelti didesnį atlyginimą. Tai sakau, eik ir kalbėk. Ne, nu tai, vos ne, vardovas pats turi pastebėti, kad tau laikas pakelti atlyginimą. Taip. Nu ne, apie ką mes kalbam, jisai tikrai nenori daugiau mokesčių mokėti, nes jeigu jis tau pakels 100, tai jisai tau, tu jam kainuosi ne 100 €. 170. Beveik, 107, jeigu aš neklystu. Tai reikia pardavinėti tas nuolatos idėjas. Sekantis, tai vat konkuravimas, matuokite viską su kitais, žiūrėkite kitų rezultatus. Buvai kada nors pakliuvusi į tą, sakykime, užburtą ratą, kur lyginė save su kitais ir matai, kad nepavyji ir blemba kažkaip jau viduj nemalonu pasidaro. Na kaip, aš visą laiką stengiuosi lyginti su kitais, žiūrėti, ką daro kiti, ką kiti daro geriau, tam, kad galėtum padaryti truputį geriau, kad tokį būčiau pakliuvus, kad man nepasisektų, tu tokį strategiją, nu. Bet taip va, taip tiesiogiai neatsimnu, bet čia man gal daugiau toks planas yra. Aš viską mėgstu planuoti ir sakau, aš turiu viską pagal planą. Ir aš sakau, kas jeigu tuo planas nepavyksta, tada būna kitas planas. Tai va, tu turi prisitaikyti, na, negali savęs demotyvuoti. Bet žiūrėti, ką daro kiti, tiesiog yra būtina. Yra blogai, jeigu tu galvoji, kad tu žinai pats geriausias ir čia, žinai, visi yra prastesni. Taip nėra, tikrai taip nėra. Konkurencingai esi? Be galo. Azartiška be galo. Dabar tenisą žaidžiu, tai man ten varžybose. Labai gerai pasikrauti. Moki pralaimėti? Labai moku. Moki? Taip. Nebūna, kad daužai. Ne, aš nežinau, mane išmokė pralaimėti. Kad, na, tai yra dalis kelio į sėkmę. Žiūrėk, kalbant ir grįžtant prie tų punktų, o paskutinis, kuris man labiausiai patiko ir įstrigo, tai tavo patarimas buvo būkit savim. Kiek maždaug procentalį mes realiai matom tikros Viktorijos vat, dabar arba Facebook'e ir kiek procentų tu vis dar slepi? Nu, aš nelabai ten kažką tai slepiu. Aišku, aš savo triusikų socialiniuose tinkluose nerodau. Aš manau, kad tai yra nepadaru. Nu, aš kalbu apie emocijas, sakykime, arba kažkokius tai pasakytus žodžius, frazes arba pasisakymą. Retai save sutramdai ir sakai, ne, profitų savo vadovio ir kitų kompanijų negali taip reikštis. Nu, aš tikrai nusikeikiu, bet ne viešai. Bet kolegos žino, aš taip išreiškiu kartais tas savo emocijas. Tai socialiniuose tinkluose vis tiek atfiltruoji, ką tu dėdi. Tu turi dėti tą, ką tu turi dėti. Tai, kas tau tą akimirką nori sėdėti. Nu, va, būna kartais Instagramą, nu, įdedi ten iš kokią vakarėlę, ketvirtą rytą didžėjaus pultą. Nu, būna, nu, pasitaiko visiems. Nu, tai va, tiek ten manęs tokas ir... Didžėjaus pultas yra gerai. Jeigu tu gulėtum, ten esi jau lūžus ant didžėjaus pulto, o čia jau būtų faina. Tai va, tai būna ir taip. Nu, tai jeigu tokia esi, nu, tai tokia esi. Bet, žinoma, aš tą turinį stengiuosi, kad jis vertingas būtų naudingas, bet nu, pasidžiaugiu, man smagu, kad aš tenisą žaidžiu, nu, tokį tą savo, žinai, laisvalaikį gyvenimą parodyti. Tai. Tu labai mėgsti keliauti. Tu esi skaičiausi, kiek šalių apkeliavus esi jau? Ne, nesu skaičiausi, bet turiu žemėlapimą aplavanoja, kur ten adatėlės su badai. Tai daug, nu ką žinau, kokių 10 kelionių per... Panašiai. Per metus. Per metus 10 kelionių padarai? Nu kažkur, tai panašiai. Gal 8, taip, plus minus. Labiausiai būt nustebinusi, kur su vienais lūkesčiais skridai ir fiziškai kitas emocijas gavai? Gruzija.
turbūt įvardinsiu kaip Gruziją, kur važiavau kažko labai nesitikėdama, o gavau šitiek daug, ypač kokie žmonės ten yra geri, kokia gamta gražumo. Tai buvo viena mano gražiausių kelionių į Gruziją būtent, nustebino. Važiavau bet tokių kažkokių didelių, čia kažkur netoli, čia žinai, tokie kaip mes, kažko ypatingo nebus, bet žmonių šiltumas, atvirumas, svetingumas ypatingas, kalnų grožis sužavėjo. Maisto skanumas. O maistas manęs ten neipatingas. Nu, Chačiapuri ten nėra mano tokie ten ypatingai, kad aš ten mėgstu tas bandeles. Bet vynas skanus. Bet tai nebuvo kelionė atgal tarsi laiku? Ne. Nesijaučia ten? Na, va, kai nuvažiavome į Batumį, tai ten kažkaip kaip tikėjus kaip Palangos, o atvažiavau kaip į Las Vegasą, tokį kičą, žinai, tokį didžiulį. Tai va, tai nustebino labai tas Batumis, bet na, tokiu... Ką žinot, kai išpustumu. Bet ten, va, taip pač Gruzijai, tai kuo dar irgi patiko, ten yra taip, ten tokie paprasti tie namukai, bet yra ant tiek futuristinių statinių, pavyzdžiui, Tbilisyje, tokių statinių, kur įsižiuoju, žiūri jų ten visas tas konstrukcijas, kokie yra. Važiuoju pro ten visiškai apleista mažiausia kaimelis, stovi futuristinis stiklinis pastatas, policija, nu, nes ten policijos pastatai jie... Jie visi renovuoti, visiškai nauji, tai vat važiuoja ir tave nustebina taip. Tai jis toks įvairi ta Gruzija yra iš tikrųjų. O iš kitos pusės, kas labiau nustebino iš prastos pusės kokia nors šalis, kelionė, kuri buvo? Indija. Tikėjasi nušvietimo turbūt? Ne, aš važiavau, gal ten tokia situacija susiklostė. Bet man labai, aš supratau, kad man keliaujant žmonės labai svarbu. Mhm. Ir man labai nepatiko, kad ten jie nori tave kiekvienoje vietoje apgauti, tik išlipai iš lėktuvo, jie tau meluoja, kad metro neveikia, kažkur tave veža, sako, čia mitingai, čia tas viešbutis nedirba. Nu, tau žinai, tokį spektaklį papuolėm atvažiavę į Indiją. Ir čia buvo melas? Viskas buvo melas, viskas, kad metro linija nedirba, kad mitingas, ir paskui mes supratom, kad kažkas čia ne taip, jau mus ten pasodinė, jau kažkur ten kažką siūlo, mes sakom, tai parodyk, duok viešbutį mūsų paskambinti. Žinai. Ir tada jau visi dingo, mes sėdim tam ofise vieni ir jie suprato jau, kad mes juos išrišom, nu ir ką, išeinam, nei telefonų, lyja lietus, šlapia, tai kurią pusę eit? Nu, einam ten, kažkokį žemėlapį turėjom ir kažkaip dėjom į kitą savo viešbučio, tai bet toks va dalykas, manęs nenustebino nešvara, purvas, manęs tai yra tiesiog taip ten yra, bet vat žmonės ir jie man nepatiko žmonės, nors iš tiesų negali tai vertinti visų indų, turiu Lietuvoje gyvenantį indą draugą, kuris yra nuostabus žmogus, tai nu gal tiesiog taip mums pasitaikė. Koks čia miestas patarimui, kad nevažiuoti tenais? Į Delį. Čia Delis buvo? Delį, jo. Bet atrodo tokia šalis, kur taip tiek daug nušvietimo. Tai reikia į kalnus, aš duosiu Indijai antrą šansą, bet į kalnus važiuoju. Važiuosiu. Kuzi, ką galvoji apie dabartinės tas visas tendencijas su psichodelikais, su ajuaskom, DMT ir visais kitais, kelionėm į Peru, prie Amazonės, su visais tais visom tom ceremonijom? Turiu keletą pažįstamų, kurie išbandė tas ceremonijas, iš tikrųjų visi labai tokių gerų atsiliepimų. Aš žiūriu, vertinu, kaip kiekvienas pasirenka. Aš buvau, pavyzdžiui, Vipasano stovyklai 10 dienų tylos. Oho, tai va, tai, papasako. Tai labai įdomi patirtis buvo. Bet kad ten jau eiti man ten toliau, ten kaip, tai gal aš dar nepasiruošus, gal man to nereikia, gal ateis diena, kai aš sakysiu, viskas, man reikia Peru. O gal taip ir bus, aš nežinau. Tai aš to nevertinu nei gerai, nei blogai, nes kiekvienas mes pasirinkam, kiekvienas skirtingai savęs save atrando, skirtingai savęs ieško. O tos 10 dienų Vipasanos, tai įspūdingos. Įspūdingo, šiaip iš vienos pusės buvo ir labai sunku, ir labai lengva. Sunku buvo ką paaiškinti, ko tu nori kitiems, gestais ir kiek aiškinti? Ne, ten tiesiog tau nereikia kalbėti, viskas ten padaryta taip, kad tau nereikėtų kalbėti. Ten net tokių kontaktų negaliu turėti, ten po 10 valandų per dieną medituoju ir man, aš nesu, nes ten nemedituoju, ne kažką. Ir važiuojam, sako, nu tai kaip čia tu medituoji, sako, niekada, sako, net 5 minučių nesu meditavus. Sako, tai kaip tu ten išbūsi, sako, nu kažkaip. Tai atvažiavau, jau atėmė, nu ne tai, kad atėmė, atidaviau ten su savo daiktus, telefoną, knygas, pinigus, pasus, viską atiduodi. Ir taip atsistojau, o velnės, kur aš papuoliau? Tai va, tai čia bus 11 dienų, ten realiai 11-12 dienų gavosi, 11 naktų, 10 pilnų dienų tylėjimo ir 12 dienų. 12, 11 dienų, čia kaip beveik 2 savaitės. Tai va, tai man taip gyvenime viskas, aš padarau ir paskui pagalvoju, bet nenusivyliu.
Kokia buvo aplinka, papasakok maždaug, kaip tai atrodo, kur tas 10 dienų? Labai gražu buvo. Na, aš kadangi su nekilnojamu turtu, tai aš kai rinkausi tą stovyklą, tai aš ten su Google Maps ten išvažinėjau tą keliu, žinai, kad pažiūrėt, kad man būtų gražu gamta, man reikėjo kalnų, kad man būtų gražu. Na ir ką, ir aš į Indiją norėjau, būtent į kalnuose, ten aukštai labai. Į Himalajose, bet ten taip, kad atsidaro užsiregistruoti ir aš nesuspėjau, ten per kelias minutės užsipildo. Tai po visą pasaulį jų yra ir man taip kažkaip pakliuvo Pietų Afrikoje. Aš pasižiūrėjau, man labai patiko kalnų vietovė, žiūriu, atidaryta. Aš užsiregistruoju, man patvirtino. Ir viskas, ir važiuoji. Tai va toks mano ta patirtis buvo, išsirinkti ir pasirodo. Jinai yra viena iš 5 pačių geriausių Vipassanos stovyklų visam pasaulyje, nes aš turėjau savo atskirą kambarį, savo atskirą vonę, tualetą, grožis gamtos, va, tokia vaikštelė ir tokia kalnų grandinė matosi saulėlydžiai, labai labai man pasisekė. Aš, Viktorija, esu pakeliavęs šiek tiek po pasaulį, bet aš niekada nesu buvęs pietų ašigaliai, nu, pietų pusėje, sakykim. Yra kažkoks keistas jausmas, tarsi tu vaikštai aukštinkom ir kad žinai, kad tu labai labai žemai tarsi. Nes kaip mes kalbame apie pasaulį, tai visas vakarinis pasaulis, tai Europa, JAV, Japonija, tai čia viskas viršui, bet pogalais yra dar tiek pat žemės ir visko yra apačioj. Na, nebuvo tikrai keista, kad tu vaikštai aukštinkom. Buvo net kaip tik labai įprasta, nes laiko juosta tokia pati kaip Lietuvoje, nes dažniausiai, kai tu skrendi ten 17 valandų, tau ten susisuka galva. Taip, o čia, kaip vaikštai, vat kaip nieko, viskas labai labai patogu. Aišku, pingvinai buvo keista, kaip čia pingvinai. Taigi jie ten, kur šalta, o jie čia vaikšto, žinai. Tai va, gal šitie dalykai buvo keisti, tai, bet kad vaikšto užsim galvą, tai ne, nesijaučia. Jeigu, sakykime, galima būtų rinktis ir ten, arba privestinai reikėtų rinktis, kurioje šalyje vat, galėtų gyventi, Viktorija? Kur aš galėčiau gyventi? Kur šilta? Galėčiau čia, žinau, daug šalių yra, pusė Europos. Nu vėl, žinai, galvoju, tai nežinau, man čia labai gerai, aš gal vasarą norėčiau kažkur, tai žiemą, kada šalta, kažkur, bet jeigu čia tokios žiemos, tai man čia nebėra šalta, man patinka keliauti, bet įspūdingas man buvo Cape Town'as, įspūdingas, iš tikrųjų, labai labai patiko. Jeigu taip iš miestų žiūrėti, tai man Lisabono, New York'as patinka, Bangkok'as patinka, tai vėl tu skirtingais gyvenimo periodais, turbūt skirtingi tie norai, gal kažkada norėsis gulėti ir gyventi kokioj pašiūrėj, ten, nežinau, Tailandė, Balį ar dar kažkur, o gal kažkada Dubajai tu norėsi būti ir ten. Tai va, tai man dabar toks laikas, kai aš noriu čia daryti tai, kas man patinka, keliauti, tai dabar sunku ir įsivaizduoti, bet Cape Town'as, tai įspūdingas. O varai keliau tam, kad pailsėti ar kažkokių tai naujų potyrių patirti ir kažko savo įgyti naujo? Anksčiau aš keliaudavau pažint. Na, tokios pažintinės kelionės, niekada nevažiuoju, aš nesu buvusi kelionėje, kur guli visą savaitę ten prie baseino. Aš esu buvusi Turkijoje, bet aš negaliu išgulėti, gali vieną dieną pagulėti, tai visą laiką norisi aktyvaus poilsio, aš mėgstu daugiau aktyvų poilsį. Tai dabar taip gaunasi, kad aš vat, mokausi kaituoti, iš tą patį kaip ten važiavau mokytis kaituoti, tai aš manau, kad daug vertingesnės kelionės, kai tu jas gali suderinti su verslu ir poilsiu, o kitas dalykas su kažkokio tai savo naujo hobio ugdymu. Vat tada manau, kad labai faina patirtis. Viktorija, žiūrėk, jeigu, pavyzdžiui, nu ir mums tai teks padaryti, prasidės video ir bus parašyta vardas pavardė, ką tuo pačioj norėtum parašyti vienu žodžiu? Kas tu esi? Tu esi įvardiusi pati savo? Entreprenerė. Tai jau dabar aš tą supratau. Tai, nes man taip vat gaunasi, kad aš vis noriu kažką kurti naujo, vis daugiau, eiti ten, kur nepažįstu. Mano turbūt komforto būsena yra būti ne komforto būsenoj. turbūt va taip galėčiau vardinti. Tai yra entreprenerio gyslelė sukurti, išvystyti. Palikti arba parduoti? Palikti, parduoti arba toliau vystyti, bet kitų kampų, vėl kažkaip naujai ar ne, ar produktais, ar šalim. Tai va labai norėčiau, kad Profitus taptų tarptautinė įmonė. Tai va čia man bus labai naujas etapas. Kada paskutinį kartą verkiai? Gruodžio 7. Kas nutiko? Pavargau, buvo labai daug emocijų. Nuo darbo? Nuo visko. Aš gruodžio saloną atidariau, tai ten buvo beprotiškai, ten tiesiog buvo labai daug emocijų ir kitą dieną jos į kitą pusę išvirto. Pavargau iš tikrųjų. Kur sudėtingiau dirbti su nekilnojamu turtu, su
pinigais, su finansais ar labiau su grožio industrija? Grožio ten aš turiu partnerės, kurios pilnai susitvarko, aš daugiau mano funkcija ten yra daugiau strateginis, teisinis toksai lygmuo, grinai toks strateginis, tai aš ten tiesioginė dalyvauju, tai ten puikiai merginos susitvarko ir viskas yra labai gerai. Finansai, nekilnojamas turtas, tai man jau tokia labai labai sava rinka, o finansai man yra dar tokia, jau nebe nauja, aš jau 3 metai su finansais dirbu, bet dar vis daug naujų dalykų atrandu. Tai. Viktorija, pasižiūrėjus tavo Facebook, Instagram, dabar iš bendravimo arba iš kitų tavo duotų arba rašytų interviu, iš tikrųjų galima pasakyti, kad įdomus gyvenimas, tau iš vienos pusės smarkiai pasisekė, bet tu pati tau užsitarnavai. Bet aš suprantu, kad nemaža dalis lietuvių, man nesvarbu, neįdomus pasaulis kol kas, Europa, man įdomu ten, kur aš gyvenu. Iš pat pradžių mano miestas, kaiminystė, po to visa Lietuva, sakykime. Tai Lietuvoje gyvena daug, daug žmonių, kurie net bijo pasvajoti apie tokį gyvenimą. Ir vat, sakykime, jeigu tu jiems galėtum skirti vieną minutę arba kelias minutės, tai pačiai vat, merginai, 18, 19, galbūt 30 metų jau moteriai subrendusiai, kuri nusivylusi gyvenimo, nesiseka galbūt kažkas. Ir vat, mato tave, mato tą sėkmingą vat, pavyzdį, kur daug emocijų, kelionės, pinigai, žmonės, viskas yra tvarkoj. Ką tu joms arba jiems pasakytum? Labai iš karto nukreipė, ar ne, apie svajones. Tai aš tikrai linkiu svajoti, nes nesipildo tik tos svajonės, kurių nėra. Tai aš esu toks svajoklis, kad ojojoj, ir tos svajonės tikrai pildosi. Kitas dalykas, manau, kad reikia, gal sąmoningai, gal kažkam gaunasi nesąmoningai, bet galbūt, jeigu tai darysi sąmoningai, tai stengtis būti tame sėkmingų, laimingų žmonių rate. Tai turbūt irgi gal kilsteltų į kažkokį tai kitą etapą, atneštų vieną kitą kažkokią tai galimybę. Na ir trečias dalykas visą laiką būti atvirai galimybėms. Neužsimerkti ir dalintis savo idėjomis. Tai jeigu kviečia kokį nors susitikimą arba ten seminarą, dar kažko eiti. Eiti. Nors ir nepatogo, neturi ką apsirengti, bet eiti. Eiti. Moteris niekada neturi apsirengti. Aš šiandien ryte 3 kartus persirengiau, susinervinusis išėjau, bet Yes Man filmas. Taip. Va. Nerealus. Ir dar va, kaip tik brolis su mane praeitą savaitgalį svečiavosi ir kartu žiūrėjom tą filmą ir sako, žinai, sese, aš pabandysiu. Ir aš tikiu, kad tikrai jam daug daugiau galimybių atsivers, kai tu tiesiog gyvenimu sakai taip. Tai ten labai geras filmas. Viktorija, jeigu uždavinėjai visą paskutinį klausimą visiems vienodą savo svečiams, įsivaizduok, kad turi fantastinę galimybę paskambinti bet kokiam pasaulyje žmogui. Ir nesvarbu, ar jisai gyvas, sakykime, arba jau miręs. Kas tai būtų per žmogus ir apie ką tu norėtum su juo pakalbėti? Šią akimirką. Ja. Mamai papasakočiau, kad turėjau labai fainą interviu. Ir viskas? Taip. Niekam mirusiam nenorėtum roko žvaigždį kokiai nors paskambinti, ką nors paklausti. Nu, man tokia pirma mintis kilo. Tvirti ryšiai su mama? O, labai normalus ryšiai, jinai gyvena kitoj šaly, mes ten kartą per mėnesį susiskambinam ir labai labai laimingos. Bet jeigu taip, vat, kam reikėtų paskambinti, tai vat, ją norėčiau dabar paskambinti. Po paros minučių galima tai padaryti. Viktorija, kas turi nutikti, kad, sakykime, aš tave sutikčiau po metų, nu, 2020 metų pradžioje ir kad aš matyčiau vis dar tą šypseną tavo veide? Tai ir matysi. Kas turi nutikti? Kas be nutiktų, vis vien bus šypsena. Tai taip. Taigi, svarbiausias dalykas, kad mes esame sveiki. Ir viskas. Ačiū tau labai už laiką. Ačiū.